tai yra finansų švaistimas į kairę ir į dešinę. Dar jį išnaudoti turbūt. Laikyk stipriai. Įpumo sumetimai. Aina, sau kiek daug. Ir tiek bobai pas nešvaistas pinigų. Labas rytas. Pirmieji mano žodžiai gyvi šį rytą. Išvilęs šitų užuolaidų mašinos, galima spręst, kad mes ten miegojom. Susisukom lizdelį čia, sklypę ir miegojom mašinoj. Išsituštinau kortelę. Vakar buvo pilna ir nieko nebenufilmavau. Rytą buvo, pradėjo krapinti, jau galvoju, nejaugi orai apgavo. Vakar pasidariau čia tą griovį, nubėgt vandenį, jeigu ką. Ir šiandien išsikelnojau viršų armatūros, bent jau pusę dalių. Kas smagu, kad grėžiant nelūžo kraštai. Nu, realiai, kokio storumo buvo grąžtas, tokio ir liko. Labai gražios skylės, o ne tokios, kad viršus žiūri platus, o po to tik susiūrėja. Gražios skylės. Ar gali būti gražios skylės? Šiandien būtinai turim užsibetonuoti. Dar valandai turiu eskavatorių, tai ta proga reikia dar jį išnaudoti turbūt. Ką nuveikiau? Tai nusilyginau, čia toks kalniuks buvo. Jaučiu, čia kaip buvo ariamas laukas ir pastoviai užardavo. Arba čia kaip buvo ariamas laukas, čia buvo kalniukas padarytas, kad nevažinėtų per lauką. Nes čia, nu realiai, čia lauko keliukas. Bet tas lauko keliukas, kas yra ne privati, o nu, valstybinė gatvė. Ir jei būtų privati, aš investuočiau ir nusikasčiau tą juodžemį ir užpilčiau smėlio ir skaldą, bet kai vakar pamačiau, koks eismas su traktoriais, su sunkvežimiais, pagrindė. Nu, čia ūkininkų laukai, tai nežinau, reiks eiti kažkur paderinti kažko, nes vis tiek čia ne mano, o nu, ne privati gatvė. Ir nesinori investuoti čia. Tai geros naujienos, tai kad paskambinau ir sakė, šiandien siurblys bus, nereiks knistis niekam mąstyti. Nu, aš tikiuos, kad užpilsim betono ir gerai baigsis. Oi, koks gražuolis. Nu, tikras gruožlis, ane? Ko, kaip pagažiniai mėgojos, ko? Taip pat nepatogiai kaip ir mum? Neturėjom čiužinio. Tai mėgojom, kaip yra, nu, dugnas, tik pasitiesė vieną paklodę. Na, tai kaip mūsų lizdas šią naktį atrodė? Tai va, taip va. Visai jaukiai taip, nu, kojos mum užtenka, išsitiesi pilnai, bet vat, kad mėgojom tik ant šito kartono, ant sėdynių atlošalų, tai Da, 10 cm būčiau aukštesnį būtų jau per. Ai, tai metrą aštuom žmogeliuks galėtų mėgoti. Metrą šiam 4 pats tas. Ate, traktoriuk. Matos vairuotojas, tai toks fainas, nes Robertas turbūt kokį 15 minučių jau pliurp. O aš to tarpą pusryčiauju, nes vėl girdis turbūt kaip žiauvoju. Esu baštidukas ir papidariukai. Da, nu jie pažiūrėtų, kurioj pusėj bakas. Nes vairuotojas užpila dar ir kuro. Na, paskiau atsiskaitant, įmonė jau gražins. Lėkiu iki degalinės. Ai, kartu važiuosi? Aha. Nu, gerai. Tai, atete? Atete? Per pievas, kaip sudarbinį tikrų. Nu va, kelias minutės ir grįžo. Simoviu, be reikalo važiavau. Kodė? Kas buvo? Atvažiuojam į degalinę, eskavatorius durelės užsikirtusias. Ta prasme, rakt spinėliai. Oba. Ir vėl tai nuvažiavau. Saka, nepirbs karts taip. Saka, kai užrakinė turi atgal visiškai atsukto, ne pusę kartą ir tai sakė, antrą raktą turi, bet va, kurą jau neužpyliau. Žiopliuks. Ne žiopliuks, sakė, nepirms karts, tai va. Nepirms žioplius. Nepirms žioplius, būtent. Tai viskas, parkoj, laukiam domo košės. Kad už kiek laiką? Per pietus kažkur. Tai kiek valandų turim? Kiek turim? Kiek yra? Jaučiu, 11 jau, ne? Ne, beveik 10. Tai va, 10, tai aporą valandų galim pakimarinti. Pamėgot. Aš su užkimusia gerklė kimarinu. A, vyrs ten darbuojas, va.
čia iš akės kažkaip braukia. Kažkas panašus. Draugelis. Pasiuntinys nuėjo pakrauti baterijos. Kokį atstumą turi nueiti iki skydinės. Ir iš pat pradžių aš čia su metriuku matavau tą atstumą nuo čia, bet žiūriu, ko toliau tuo labiau pabėga. Tai vieną sugadinau šitą, bet va, prapjauju taip, užsimaunu dabar ant viršaus ir taip idealiai gaunas tokia graži siūlė. Čia realiai yra lifehacks. Pirsi, o tavo lifehackas yra išsipilti traškučius ir tada jie skanesnė, ne? Ką, tinginiavau, paskambinu už valandos bus. Siurblys, sugriūšė, sukriaušė, o aš dar nesusipjaušiu šitų. Nu, bet dar valandą turiu, tai turėčiau spėti. Šitą sprendimą sugadinti vieną tūtos dalelę labai labai pasiteisino. Gaunosi tiesiog puikiai. Pjoviu ir baterija nusprogo. Beveik dvylika, tai jau už 20 minučių atvažiuos. Eina savo, kaip jaudinus. Mano pirmas kartas su tokiais dalykais. Su sirbliais, su betonais. Nesu to daręs dar. Visą laiką su maišelka papratęs, o čia gatavas betonas. Įdasu šlangą. Jaučiu mane nuneš. Koks gražuolis, tik matos be uodegos jau. Kaip ir šitas, tik išsikrovęs. Pirsas gerulis, kaip pririšt. Vakar atsivežiu aš jį ten prieš pietus ir 9 vakare tik išsumašiau pavedžiot. Tai jis tiek laiką po to myžą. Prie savo buveinės jis nedaro reikalų. Ką nesmirdėjo. Nors laukia yra, bet vis tiek nedaro. Turi tai pavedžiot. Tai jam valierė būtų prastai. Jo, nu iš po to kampo pasidarytų ir turbūt priprastų. Bet matos, kol dieną dvi pririši, tai sunku. Liko apie 10 minučių ir baigsis mūsų tinginiavimas čia. Ką čia galėsiu filmuot, neįsigas? Tai nefilmuok pačią vairuotojo procesą tik tais. Eina savo sensacija, kas atvažiai pas mum. Kaip baisiai atrodo, nejau tu čia važiuosi. Jos net dvi mašinos. Jau koks jis išiepęs, ajajai. Pasirodo, dvi kriaušės gal ne vieną. Nu, tai kiek čia sakėjai? Tai jis vieną tik tais atvežė betoną, o kitą tik tais siurblys. Kaip įdomiai. Galbūt viršelio fotkė. Pasiruošęs. Yra ką išlaikyt. Laikyk stipriai. Mažulė. Gerai, kaip vietas tas pagrindas neišgriuvo man tos skylę. Tas va kilu viršu, tą jabagą spaudį važiuoj. Susimoviu. Trūks 3 kubų. Dabar vyksta biznio darbai.
vyras be žodžių. Esi nervinęs? Ne. Gerai. Tiktais papildomi kažkiek eurų kainuos. Vat, prisidėjo savo krepšiukų. Gal visai nieko, kad čia biškį susimojam, aišku, daugiau kainuos, bet turi vaiką. Ką, užsipildysi paskiautuosiu tą pačią? Jo. A, nu tai labai gerai. O, kaip musikuojas. Ir triuba. O kaip tu apskaičiavai skirtingų triubo aukščius? Tai tiesiog į betoną biškį leidžiu daugiau ir viskas. Ai, nuo šniūrio matavau. A. Čia yra polio aukštis. Pamats čia bus. O, kaip aukštai. Prisipjaustė ir... Kas? Ieška aukso viduriuko. Labai gerai, kad turi skirtingų prisipjovęs. Ir kumo sumetimai. Iš pakraščių. Čia ne to kumo, čia... Kad nebūtų to tokia. Banana. A, banana. Tai vis tiek po žemė nesimatys? Nesimatys, bet šaltis gali pakelti. Nu, namo vidury tai nepakels, bet pakraštinius. A, dėl to čia. Robert's kalorijas degint labai greitai skuba, nes tuoj atvažiuos kitą mašiną. Ne, neskubu, tiesiog noriu suvibruoti, nes kitas skyrės va šitą vibravau nieko. Bet kitas tai kokį 10 cm net pakrenta. A. Tai. Sporto klubas. Roberto. Kas? Kas norit į Roberto sporto klubą? Aba. Kitas. Tai taip įdomiai, nes vienas atvežo, o kits... Nu, čia išpurš. Vienas be kito negali. Vienas be kito negali. Nu gerai, ta griūšė su cementu galėtų. Nes tik išpiltų tada... kaip čia... Blyna. O to tarpu Roberts vis dar krato. Yra ką veikti. Yra. Ne, ne taip, supilį į ramų. Aš šalta, šiandien prakyti smirdėsiu, žinok. Aš jau smirdu. Labai. Jeigu aš savo pati smirdu jau. Gerai, kad per kamerą kvapas nepersiduoda. Gal po 10 metų padarys, kad persiduotų? Ne, jau geriau nepersiduotų. Tęsiam darbus. Aina, sau kiek daug. Nu? Įkišo kempinę dabar. Laukiu. Ir dabar tur šaut po kurio laiką. Saugo, kokį smilį. O, girdė? Eik tu peklant, kiek dar privarė. Opa. Išskirio. Dabar viskas su gyverais prašyti. Bet tu čia per daug. Čia dar šiek tiek košės liuka. Jau nebereikalius. Ne, nebereikia. Gal išleisti, jeigu nori. Ne, ne. Tai išleisti šiek tiek rapą čia tačiu darai, žinai. Tai įsiklaunė su, žinai. Kulka susikrapšta paskutinį, jeigu trūk, žinai. Tai va tas įvyk. Kaip auksim geriau. Toks triukšmas, porą valandų. Bet dar kažkokie bepročiai šalia pjaun. Krūmus, ką ten. Linija valą. Tegu pas mum tik nesineina. Čia labai gerai apžėlė. Ten ta, po kabelis pjaun. A. Nu, pas mum kabelių nėra gerai. O dabar darbo su rankelėm.
Turbūt dabar 2 valandas. O. Mes čia taškysimės, ne? Tai gerai, kad tėtulės paprašiau iki vakarą dar pabūt. Smelisiku. Gerai, kad aš ne viens, bent jau Vilio, va. Jau 2 skylės, 3 skylės užpildė. 2. 2? O gal 3? 3. Neatsimenu. 3. Bet reikia prisėsti. Robertai. Na. Noriu pasakysiu komentarą. Na. Ir tiek bobai papas nešvaistas pinigų. Papras. Nu, nežinau. Tai ne aš jie turiu, o jinai pati prisidėti, jeigu nori. Nenoriu. Ir aš ne boba, ne bobas. Nu. Nu. Lemba. Bet gal čia apie mane? Ai, turbūt ne apie tave, nes jo, tu panelė, man vis dar panelė. Aš ir savo vis dar. Panelė. Gražuolė panelė. Tai va. Bobas yra tos, prasigėrusios, bedantės. Ir jo. Jaunam tubas. Aš šį kartą susimatavai. Ką sumatavai? Kiek tiksliai, kokia aukščia. Jo. Ir, nu kaip aš negaliu atsidžiaugti, kaip gerai pjaut su juo, tai... O tu nieko nepastebėjai, nieko nenori padėkoti. Ką? Kad pakrovi bateriją? Ir atnešiau. Kada? Bateriją. Ta prasme atnešiu. Tu... Šitą pakrautą bateriją aš atnešiau. O tai ta irgi pilna? Abi pilnas, rimtai. Aš nuėjau atsinešiu bateriją ir pasikeičiau ją, o tu buvai jau pakeitus. Nu taip. Gerulė tokia, aš atnešiu pasikeičiu. Nu ačiū. Čia žinai man kaip primen, kai siuvykloj kokioj, kai siūn varą, ne? Lemba, kai gerai ein. Bet prie statybų tyliai nepabūsi, jėtau. A, tokia gamta, taip mėgautis, dabar visai šilta. Ir va, tokie triukšmai. Ten pjaut kažkas malkas toli. Ten vėl. Ten su traktorium. Traktoriaus net negirdžiu per tas malkas. Bet vakarai už tos ramus. Bent jau tiek. Nu vyrs, varom. Matos kameros nekroviai. Kodėl? Vieną bateriją. Ei, šteks šiandien, jau tiek persitengiai tu su ja. Tai dar turim belė kiek košės, nu belė kiek. Ką darysim? Nežinau. Bet dar ir tūtų turim tuščių belė kiek. Na, tai man eitų tolimesnės tūtas. Ei, pasiskirstysim kaip nors. Pasiruošimas, mankšta. Nu ir dabar su papais, kaip sunku būtų, ne? Aš 3 metus tos prapus... Prapus. Papus, ne, 2 metus. Nu, 2 metus tos papus praturėjau ir aš jūs keikiau kiekvieną dieną. Nes kliūdavo visur? Niekur, nu ta prasme, ne vien kliūdavo, bet šiaip trukdydavo. Jauties toks maišas, toksai, nežinau, ir drebutis. Oi, tos tirnikė, kad ir po pusę kiviriuką, bet labai vis tiek prisideda, žiauriai prisideda. Ir jaučiasi kokie stiprie, ne? Žiemos apsileidus. Žiemos nesvarbu, kad vasara baigės. Taip, bet jau, nežinau, būtė tokia sutimus. Spėjo, liko čia dar kokie 0,3 klubo. Ir Vilė kraščiukus apvalys aplink šituos. Bandau, bet... Bent jau bando, o aš užsiimsiu, tuoj pamatysit. Tai yra finansų švaistimas į kairę ir į dešinę. Kuo plačiau, po mažesnio sluoksnio, kad po to jeigu ką reiktų kasti,
kad nereiktų su korporatoriumi. Sakė mūsų kriaušės operatorius, kad vieni buvo va tokį guzą pasilika, po to kanalizaciją reikėjo ar laidą kažką ten prasivesti, sakė, su perforatorium ir dar su pjūklu pjausti. Aš kur va tokia perdanga. Tai reikia mum to nepasidaryti. Tai va, švaistom pinigus į kairį, į dešinę. Bet nedaug čia koks. Kiam eurų gal. We are the champion. My friend. Poliai gavosi gan eiliai. Kelių centimetrų paklaida. Ir esu labai patenkintas. Nes kai jau betonas subėga į skylę, tai jau to poliaus metalo pajudint nebeįmanoma. Ten tik viršūnę gali biškį kelnuoti, kelis somus pakoreguoti, bet aukštin žemyn taip nebepakelnuosi viskas. Turi jau kokį aukštį įsileidį, tokį ir turėsi. Ir kas yra, ne visus pavyko sugaudyti šitą pasukimą armatūro, irgi kelis centimetrus nusisuko. Bet jas vis tiek reiks prisilenkti vidų ir ištiesinti, tai... Na... Bet žiauriai esu laimingas, kad šitą etapą užbaigiam ir jis gavosi be didelių kokių nors nesąmonių, pavyzdžiui, lietaus. Tai... Nu čia žiauriai mum pasisekė su oru. Na ir tu nuostoliu tiek va. Kiek čia? 0,3 kubo betoną iššvaistėm. Bet labai plonų sluoksnių pasistengiau, kad čia nepasidaryt juodgrindžių anksčiau laiko. Čia dabar gausis toks skaldelės sluoksnis. Na ir laukia kitas etapas, užsisakyt smėlio. Šiandien pasiskambinau kainą, sužinojau. Tai reiks kitur pasiskambinti dar. Bet ne dėl kainos smėlio, o dėl termino, kad atveš tik tais kitos savaitės vidury kažkaip. Labai jau užsijėmė smėlvežiai. Vaika. Galiu pasakyti, kad labai skanų kebabas valgėm. Turbūt per porą savaičių antrą kartą. Taip pat šventėm pamatų užbaigtuvės. Taip. Ir vėl kita kebabinės vairuotoja buvo kebabininkė. Ir ta tokia. Kaip įmanoma, atskirai padažu, nieks taip nedaro. Bet tai jau buvo kelias įgas buvom taip daręs. Bet matos pamiršo. Pamiršo, senai laikas. Vat, reiks atpratinti žmonės valgyti sriubą kebabę. Tai va, lekiam namo. Antrą dieną vidosas nemontuots, o jau 7 vakaro. Bet tas jausmas gers, žiauriai gers jausmas, kad saulė šilta ir mūsų pamatai, tiksliau poliai užbetonuoti. Pats tas atsakingiausias etapas, nes jeigu būtų lyja ir užplovė viską, tai ne kažką būtų buvę. O dabar užpilta, gražu, tvarkinga teisybė. Pele kaip nusikalė, su vidiniu geru jausmu lėkiam namo ir jeigu nieko nebeparodysim. Ačiū, kad buvo.